Labas, Audriu. Labas, Vykutė. Su naujais. Tave irgi, jūs irgi su naujais metais. Yra nauja tvarka pas mus, naujas sezonas, pasveikinit mus, taip, 2022 metų. Ir jeigu mes anksčiau darydavom kartą į mėnesį pokalbį su kokiu nors įdomiu žmogum, tai dabar mes tą darysim jau įsipareigojimo tvarka ir tai kartais bus ir du žmonės per mėnesį, bet jau visi šitie pokalbiai eis į aukščiausią tierą su Valdu Rakučiu. Nes mes esam labai gopšus. Na, tiesiog nuo... Žmonių už darbą irgi turbūt atlyginimą. Ja. Šiaip pagalvojus taip objektyviai. Ja. Tris metus už vieną dolerį buvo galima matyti tą minimalų kontentą. Ai, algi neįk dievoj medį. Nu, ja, ja. Gerai, tai nieko gero nevyksta pasaulyje ir Lietuvoje. Ja, žinokit, aš iš tikrųjų labai nuoširdžiai bandžiau surasti kokią nors gerą žinę, kad tai būtų galima pasakyti šiam metam pradžiai, bet dėje, žinokit, visur blogai. Vat nuoširdžiai, iš tikrųjų, aš liūdnam šokė buvau, tiesiog pradėsiu nuo lietuviškų aktualių, kurios algiui, žinoma, truputį nepatiks, bet ką darysi. Ką darysi? Ja, jūs, turbūt girdėjot, kad eilinį kartą prasidėjus šauktinių registracijai, karinė tarnyba pasipylė verktinių laiškai ir verktinių mamų laiškai, kaip yra bloga tarnauti. Nesavaime suprantam, aš... Kadangi mėgstu stebėti, kaip mūsų elito vaikai, kabutėse, netarnauja kariuomenė, irgi prisiminiau, kad Gabrielius Landsbergis šiaip jau du sūnus turi. Vienas Augustas, jisai prieš porą metų baigė mokslus, išvažiavo mokytis į Užjūrius, aišku, netarnavo. Ir dabar, kaip tik vat, po mėnesio sukanka 18 metų jaunesniajam sūnui Vilhelmui, ir bet bus labai įdomu stebėti, jisai įtrauktas į šauktinių sąrašus ar ne. Ne, tai aš irgi, bet tai dėja patikrinti šono neleidžia, bet turint galvoj, kad pirmasis nebuvo įtrauktas, jaučiu, kad antrasis taip pat nebus įtrauktas ir tai tuo galima paaiškinti, kodėl visas mūsų valdantysis elitas, kurie šiaip jau buvo šaukimo atkūrimo pagrindiniai ideologai, tai Tėvynės sąjunga, nu, ir šiaip tokia patriotiška partija, tačiau visi tyli ir nieks nepradeda šnekėti, kad štai kaip negražu varyti antišaukiminę propagandą prasidėjus šauktinių registracijai, nes o ką jie gali pasakyti. Nes aš nekalbu apie tuos senus laikus, tai mes visi paminam tenai ir Arūno Valinsko sūnus tarnavo, paskui, kai jau prasidėjo Ukrainos įvykiai, nuėjo tarnauti Ušacko sūnus, irgi savanorių nuėjo privalomą tarnybą atliko, bet jau po to tai... Šito Dainiaus Kreivio sūnus tarnavo ir Aurelijaus Verygos sūnus tarnavo. Jeigu aš kažką praleidau, priminkit, aš man būsiu labai nužiūgęs, kadangi aš specialiai darausi sąrašiuką, žinai, tarnavusių elito vaikų. Na, man iškart visi pradėjo klausyti, kaip ten, tarkim, komisaras Sinkevičius. Jisai pagal amžių jisai turėjo tarnauti, bet aš pasižiūrėjau, jisai... Jam tiesiog kažkuria prasme pasisekė, jo negalima kaltinti, nes jis mokyklą baigė tuo metu, kai Olekas buvo panaikinęs šaukimą. Jo tiesiog nepakvietė. Jis toks jaunas yra? Taip, jisai jaunas. Jis visiškai jaunas yra. Kiek jam? Oi, tai žiūrėk, jeigu jam septintais atrodo jis mokyklą baigė, šeštais ar septintais metais jis mokyklą baigė, nu tai jau tai 14, tai 30 metai. Jis visiškai jaunutis yra. O šiaip, tai nu, šitas Gintaras Debskis, Austėjos Landsbergines užklausė Facebook'o, tai kaip ten, žinai, jaunėlis eis tarnaut ar ne? Ir blokavo, kiek žinai. Ir gavo iš karto baną, be kalbų. Atiesa, čia vėlgi toks įdomus dalykas, aš pasiskaičiau įstatymą, juk tai ir vyresniajam Augustui tai tarnyba nusikėlė tik tai tol, kuo jisai studijuoja. Tai gal tarnaus? O tai žiūrėsim, nes jis kaip tik šiemet baigė Manchesterio universitete bakalaurą. Vat ir jam tokiu atveju kitais metais priklausyto į tarnybą. Tai tikėkimės, kad eis. Kur kas baisiau, aš sutinku su to, kad kur kas baisiau yra tai, kad sistemiškai išlenda straipsniai, kaip šito dabar valyti, kaip ten Delfija buvo kažkoks. Kažkoks tai šauktinio mamytė išsilėjo, supranti, koks siaubas, kad vaikutis turėjo... Ne, ten jis pats parašė. Jis pats parašė. Ir aš pradėjau ten skaityti, nu, tokia baisi rašliava, nemalonu, tai mečiau, bet kas įdomu, kad tai yra nu, sisteminis reikalas. Kas nuo karto Delfija įmeta tokį dalyką ir reikia pažymėti, kad Kristina Pocytė, Delfi vienas pagrindinių veidų, irgi iš ko neveikia tą straipsnį ir tą poziciją.
Ne, štai, nes nu, ten iš tikrųjų jau toksai buvo nikus bliovimas, kad Kristina, aišku, galbūt kiek moteriškai prilygino tarnybą neštumui. Nu, bet vis tiek jinai... Ne, bet bent jau jinai suprato, kad ten yra kakų parašyti ir kad reikia tam berniukui, žinai, nuosi jo kakų bakstilt. Ten baisu, ten yra... Bet aš sakau, bet problema yra ta, kad mūsų elitas dabartinis, jis negali viešai pradėti šnekėti, kadangi patys nuosytės rudos. Nes jei tik pradėjo šnekėti kažką, tai tarkim, ar politikai viešai, visi sakys, o kur Landsbergio vaikai? Pas Gabrielius irgi netarnavęs. Ir jisai netgi į Šaulius buvo užsirašęs, bet Šauliuose nieks neatsimena, kad jis ten būtų pasirodęs, bet kokios pratybose. Juk, žinia, juk tarkim, kokį Audronio Žubalį. Irgi Seimo narys, nu, ir jau nebe jaunuolis, švelniai tariant. Jisai kaip Šaulys, periodiškai būdi pasienyje. Aš jau nekalbu apie Kašiūną, kuris neišlenda iš pasienio, suprantė, per naktis būna. Nu, tai jau, kas kitiem trukdo? Buvo vėl klešas tarp Kašiūnų ir Makaraitytės to mėgstamo. O Jėzus tu Marija, nu žinai. Bet ten jau Indrė, mano galva, visiškai neteisi buvo. Tai kad ten jau netgi tie, kuriuos nelaikė savo draugais ir sąjungais, pradėjo jai prikaišiuoti. Ten jie pradėjo, ten rašymai buvo ir tu, kaip aš negalėjau pagalvoti, kad ir tu. Nes, blėniai, visiškai. Šiaip jau. Aš žinau, nes ten taip išėjo, kad būtent toj užkardoj, kur ten buvo sugauta ta sienos grupė. Ten visą ko, žinai. Čia iš mūsų šypsenų matot, kad kai kas buvo iškirpta, ką tik. Va, tai čia atkai sakom, irgi nieko gero tuo. O šiaip toliau ką? Kitą savaitę prasidės... Ar tai viskas blogai, žiūrėk? Ne, bet atbėgėlių truputį sumažėjo problema? Taip, iš tikrųjų, atbėgėlių banga sumažėjo, nes pirmas dalykas orai, o tam nėra geri. Kitas dalykas, visi pripažinkėjo faktą. Po to, kai Angela Merkel įsikišo ir pasišnekėjo su Lukašenka, didelė dalis tų visų atbėgėlių buvo susodinti lėktuvus Minske ir siųsti namo. Bet ir pripažinkim, kad mūsų elgesys irgi turėjo savo... Ne, tai be abejo, bet vis tik tai tas didysis spaudimas, jisai sustojo būtent todėl, kad Merkelis iki šio taip, jinai tą padarė pačių grubiausių prūsokiškų būdų, žinai, bet jinai padarė. Nu, tai viską, pripažinkim tai, ką turime pripažinti. Čia, aišku, mūsų laikysena padėjo, tai kad mes aiškiai žiūrėjom poziciją, kad nieko neįleisime, reikia jūs visi povelnių, ir Frontexas ten gali aiškinti, ką tik tai nori, Frontexas irgi eis povelnių. Nu, Lenkai iš vis Frontexo pas savo net neįsileido. Ir mes Lenkų fone tokie pasirodėm humaniškesni, nors iš esmės darom tą patį. Tai čia gerai. Matai, čia yra dalykas. Galbūt Lenkai tiesiog labai geresnį PR-ą savo išputė. Mes augome Europą, žinai. Jie iškart paleido ten tuos vaizdus iš pasienio, nu, kaip jie herojiškai atrėminėja. Aš tik turiu omeny, kad tarptautiniai spaudoje buvo išlindę, kad va, Lietuva sugebėjo, kad yra apgražama, bet humaniškiau negu Lenkija. Tu supranti, tie tarptautinės spaudos, čia... Visados reikia kalbėti konkrečiai, konkretus leidinys, konkretus žurnalistas, žinai. Kažkuris iš tų Financial Times ar tai... Nu, galbūt, supranti, bet esmė ta, kad tie parašymai, iš esmės, jie nedaro įtakos didelės. Kažkokią daro. Nu, kažkokią daro, bet tai, žinai... Šiandien pašnekėsime apie spaudą, šiandien bus daug citatų. Bet šiaip, žinai, apie tai, kodėl periodiškai išlenda viso šitos antišaukiminės kalbos. Algi, tu žiūrėk, dabar jau tarnaut šaukiama karta, kurių tėvai užaugo ar subrendo ir susitokė kažkur aplink 2000 metus. Logiška. Ir tai yra praktiškai ta karta, kuriai brestant šaukimas dar buvo, bet buvo laikomas nuostatos, kad tarnavo tik tai kaimiečiai ir nevykėliai. Taip, buvo tikrai. Ja. Ir vat užaugo vaikai tėvų, kurių supratimų tarnyba kariuomenė yra kažkoks tai žeminantis dalykas. Ne tai, kad ten būtų blogai, ne tai, kad ten muštų, bet tiesiog tarnauja mužikai. Vat va, čia yra tas siaubingas sovietinis reliktas, kurį, tiesą sakant, konkrečiai Domykalo Brazausko dėka, nes būtent jisai savo laiku blokavo visus bandymus padaryti, įvesti įstatymus, kurie priverstų elitą tarnauti, žinai. Nes buvo tokie siūlymai, čia kažkur tai apie 94-95 metus
maždaug, kad nustatyti, jog į valstybės tarnybą teisę ir, ir panašias studijas galima būti priimtiem tik tai atitarnavus Lietuvos kariuomenėje. Mhm. Ir čia buvo, man atrodo, viceministras Gečas buvo toks į krašto apsaugos. Tas Kaspo, dar Kaspas nesivadino Kaspo. Jo, nu tai vienas iš kariuomenės kurėjo toks didžiulis boksininkas. Ar imtynininkas, neatsiminu tiksliai. Nu, jisai turėjo tą idėją, jisai labai atstumė ir, ir ten Brazauskas ten maždaug vos ne staugdamas išmetė, žinai, tą popiergalį iš jūkšlių dėdžią. Kur čia tai matyta, suprantė, kaip jie. Tu žinai, ką man priminė, su Loznica, Sergei Loznica yra toksai, bus, jis padarė filmą Mr. Landsbergis, 4 valandų dokumentiką. Žiauriai įdomi, labai rekomenduoju, aš turėjau galimybę pamatyti ir aš padariau su jo intervą, kuris bus transliuojamas 4. sausio 13 per žinių radiją, bet ten tik 40 minučių, o prikalbėta yra antra tiek. Tai sausio pat 14 iš karto, kai dėl tvarkos su žinių radijum, įdėsim visą interviu čia ir ten tam filme. Yra vieta, kur Terleckas, Antanas Terleckas, kai jau kontekstas jau įvyko sausio 13 ir jis kažkur Seimo koridoriuose kalba, savo terleckišką man yra toks, žinai, savo tom žydom akim, sako, Gorbačiovas tai ne problema, su Gorbačiovu mes sutvarkysim, Brazauskas yra problema. Kiek jis teisus buvo, įsivaizduoju? Tu žinai, Antanas, nu, aš drįstu į taip vadindęs, iš Antano vadindavo, man teko su jo nemažai bendrauti savo laiku, dabar jau kiek senokiai matėmės. Jisai iš tikrųjų buvo žmogus galbūt nelabai išsilavinęs, kadangi jam kaip disidentui buvo sunku įgauti formalų išsilavinimą aukštai. Bet jisai vis tiek bendravo su daugybė šviesuomenės dar smetoniškosios ir jisai pasijęs yra tas, man nepatinka ta žodis sermėgiškas tiesa, bet būtent ta liaudiškas supratimas apie tam tikrus bazinius dalykus pas jį buvo labai aiškus. Tai jis turėjo intelektą? Jis tiesiog jisai labai žvelgdavo į gylį. Sugebėdavo žvelgdumą. Iš tikrųjų, nes taip, kaip iš šių dienų pagalvoju, iš tikrųjų, Gorbačiovas mums nebuvo problema. Jisai truputį pabuvo, mes tu žinojo atsimušėm, viskas. Galų galia viskas aišku buvo. Jo. Na. O Brazauskas jisai buvo kaip ir savas. Ja, ja, ja. Ir jisai pas save laikė savų. Ja, ja. Bet tai, ką jisai dėgi ir tai, ką jisai įdėgi, tai buvo visas tas sovietmečio svetimybės, jisai padarė lietuviškom. Ja. Ir mes dar kentėsim. Taip, tu atsimeni, kai buvo šitas pirmasis tas verktinių projektas, kur ta Beata Tiškevičius, ten ta fotografija, kur paleido. Ja. Taigi vienas iš tų verktinių, taigi buvo Brazauskaitės žentus. Irgi manau, kad neatsitiktinumas. Mhm. Žinai, tas sovietmečio supratimas, kad elitas yra atlaisvinamas nuo visų pareigų valstybei ir sėdi tik tai kaip valdom ir imam savo, o ten toliau visus juodus darbus tegul daro kiti. Jisai pas mus didelė dalim išlikęs. Taigi prisimink, kaip tik tai buvo šaukimas, atkūrinėjimas. Kiek ten rašė visokie ekonomistai, Mačiulis Beros ten, ir jeigu neklystų, ir dar ten kiti, žinai, kad maždaug tegul šaukiam ten tuos visokius probleminius jaunuolius, kuriam kalėjimą būtų galima pakeisti tarnybą ir armijų ir panašiai. Jų toksai supratimas. Suvokimo, kad valstybės elitas, tai yra būtent politikai, stambių verslininkų vaikai, visokių visuomenės veikėjų vaikai, kad jie turi rodyti pavyzdį, pas juos absoliučiai neegzistuoja. Taip, taip, aš atsimenu dar labai gerai paskutinis dešimtmetis praėjusios Tahodzijaus. Ir Lietuvos ryte, ar tik ne Valatka, bijau dabar sumeluoti, kažkas iš tų rašančių dažnai kolumnistų, tai ką mes čia dabar gražinsim šauktinius, nes kaip tik tam buvo klausimas, ką taip dar gražinkim karinio parengimo pamokas vaikams? Su tokiu visišku, kodėl ne, būtent. Ir ten su tokiu visišku, žinai... Ne, tai visiškas, tai čia buvo kaip, aš pats atsimenu iš savo jaunystės laikų, buvo toksai pasakymas, Lietuvos bajorai Maskoliam netarnauja. Ir iš tikrųjų sovietmečių išvengti karinės tarnybos, tai buvo kažkuria prasme garbės reikalas. Tai be abejo. Taip, maždaug normalu, taigi... Prasukti Maskolius su jų sistema, žinai, per... Tai vienareikšmiškai, tai tu to labiau kas buvo ta tarnyba, ten buvo gulagas, ten buvo kalėjimo atmainas. Taip, būtent, supranti. Ir ten, tarkim, duoti kyšį komisarui, arba susiorganizuoti pažymėjimą psichuškės, buvo sveikintinas dalykas, buvo sakom, o, žiūrėk, sugebėjo, žinai. Absoliučiai.
Teisingai. Na, teisingai, bet tiesiog, bet tas supratimas, tas jis tiesiog buvo perkeltas į dabartį. Taip, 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 taip. Ir net žmonės, kurios, sakytum, nedurnas, kad net ir dabar parašo į Delfį kartais, kad čia blogai yra. Matai, žinok, tiesiog sovietmečių buvo tam tikrų sisteminių dalykų, kurie iš principo buvo visai neblogi. Tiesiog juos reikėjo nuvalyti nuo sovietiškumo ir perkelti į mūsų sistemą, tačiau buvo atsisakoma tai daryti, nes čia, man atrodo, iš sovietmečio paimta. Tas pas pradinės karinės rengimas, jisai ir prie Smetonos buvo mokyklose. Ir jaunimo visokie klubai, būreli, žinai. Na, tai kam toli ieškoti, kai yra Izraelis šalia? Na, tai, matai, nu, Izraelis yra ne šalia, jis yra toli. Nu, jis šalia yra mentaliai mums, iš tikrųjų. Nu, taip, iš tikrųjų. Bet šiaip jau, tarp kitko, mes vis mėgstam pasakyti, kad štai Lietuva čia kažkur palyderiaus, o juk, pavyzdžiui, šaukimo atkūrime Lietuva iš tikrųjų tapo lyderį. Visas regionas įkandinį Lietuvos pradėjo atkūrinėti karinį šaukimą privalomai, nu, galbūt ne 100%, bet būtent šaukimą. Ir mes iš tikrųjų tapom lyderiais. Kažkur tai niekas nesigiria šituo. Ne. Oi, gerai, dabar perinam prie to, kas tuo tiesiogai susiję.